Sveiki, brangiai. Su jumis sveikinasi Raseinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpai, ką matysite šio vakaro žiniose. Vakar į ataskaitinę konferenciją rinkosi Lietuvos ūkininkų sąjungos Raseinių skyriaus nariai. Nemažas būrys raseiniškių skuba keistis besibaigiančio galiojimo pasų. Palentrių kaime įrengta slidinėjimo trasa labiau vilioja ne vietinius raseiniškius, o gyventojus iš aplinkinių rajonų. Vakar vyko ūkininkų sąjungos Raseinių skyriaus ataskaitinis susirinkimas. Skyrius vienyje apie 80 mūsų krašto žemdirbiste, gyvulininkiste besiverčiančių ūkininkų. Pagal galiojančią tvarką pasitvirtinę darbo atvarkę 44 sąjungos nariai atvykę į ataskaitinį susirinkimą buvo pasirengę išklausyti pirmininko Albino Gružiūno ataskaitą. Jis vadovo pareigas užėmė net 1,5 metų. Dar prieš skyriaus vadovui atsiskaitant, ataskaitinio susirinkimo pirmininkas Vincentas Macijauskas susirinkusius informavo, kad pirmininkas yra pateikęs atsistatydinimo prašymą. Skyriaus vadovas gan pesimistinė gaida pradėjo ataskaitą. Skyriaus taryba pakankamai vykli, aktyvi, tačiau nario mokesčio surenkamumas labai prastas, o vykdyti skyriaus funkcijas reikia. Nuolat mokančių mokesčius yra viso labo vos daugiau nei 20 iš 80. Pirmininko nuomonė nėra džiugi Lietuvos ūkininko kasdienybė. Tiesa, su sunkumais susiduria tik vidutiniai ir smulkieji ūkininkai. Gana sunku, sudėtingi, įdomus, vienpusiškai čia negalima pasakyti. Vienur, ypač grūdininkam galbūt labai palankus visokeriopai ir derliai visos kultūros ir kainos geros, nu, išskirtiniai tiesiog metai. Pienų ūkiams turbūt gana sunkus, nes pienų kainos netgi pakritusios palyginus su 11 metais buvo. Ir perspektyvos, o tai ir atsisakinėja karvių bandos mažėja. Aš, pavyzdžiui, iš savo vietovės ir savo bandą likvidavau, apie 25 karvės laikydavau. Veterinarijos gydytis irgi nutraukė veiklą, nes dvigubi mokesčiai, sodros ir sveikatos draudimas, gyvulių sumažėja buvo, kada buvo 450 gyvulių jo zonoje, dabar apie 270 belikė. Ir vat, pieno sektoriui labai sunkėja padėtis. Nors aplamai gyvulininkystėje padėtis. Ir dar kas, smulkesniam ūkiai labai yra sunku išgyventi. Nes mokesčiai procentaliai skaičiuojant yra žymiai didesni negu stambaus ūkio. Kadangi vienodas kainas mokam ir pagal ūkio dydį. Ir susidaro įspūdis, kad smulkus, vidutinis ūkis yra pasmerkti išnykti. O jeigu nėra tų vidutinių smulkaus sluoksnių, tai reiškia ir nėra kaime ateities. Šitą procesą da, galbūt ir įmanoma pristabdyti, bet kad nėra nieko, kas yra smulkus ūkis, kas stambus ūkis, nu nėra kriterijų. Pavyzdžiui, laidoju dabar nesinai per kažkurią televiziją, čia prieš porą savaičių, kad rems valdžia smulkų ir vidutinių ūkį ir minė 300 sąlyginių galvėjų, kai tuo tarpu rajone galbūt tik 3 ūkiai yra tokio dydžio. Tai vat ir chaosas vieno žodžio visur. O skyriaus veikla, skyriaus nariai, sakykime, kokiom nuotaikom, irgi tokiam liūdnom? Nu, daugelis liūdnom ir netgi ir tie, kur gerai klestintys, jie gal daugiau optimizmo turi, bet veikloj visuomeniniai, tai labai labai pasijungus, iš vis visi. Nors abiems galbūt ir netiek aktuali ta ūkininkų sąjungos veikla, vis tiek jie jau išgyvent. Bet smulkesnėje tai tiesiog nesuprantama. Visi, kad niekas nieko nedaro, bet kas turi daryti, jeigu ne mes. Netgi jeigu mokesčius sunku susimokėti, o vis tiek išlaidos tam ir pirmininkui, ir tarybui, kas mėnesį susėinam, aktyvus, gana draugiškai. Veikla vyko ir Respublikos mastu mes, nu kaip čia pasakyti, daug triukšmo, problemų kėlėm, bet išėdavo tik tai triukšmas, naudos kaip ir nebuvo. Apšaukėme, tai politikierės išvadinami būdavom, mes kad, nu, yra kaip yra, nes čia kažkur iš aukštai yra, mes skaidomi, skaldomi. Grupuojami pienų ūkiai, grūdų ūkiai, sliekų, sraigių, smulkų, stambus ir pasimetę visi, bendro tikslų neturim, nusivylę, jaunimas išvažiuoja, perspektyvų nematom, kai nėra perspektyvos, nėra aktyvumo ir kas belieka, nu ir nykstam,
po truputėlį. Jaunimas išvažiuoja, nežiūrint to, kad žiniasklaida visur propaguojama, kad labai klesti ūkiai, bet tai yra tikrai stambus ir jų yra labai mažas procentas per tūkstantį, gal pusantro virš 14 dabar vienetų. Tai nėra Lietuva dar. Ūkiai turėjo būti ribojama, kai buvo įstatymai dydis. Ir čia šitie stambiai pasakys, kad jūs pavydėt. Bet iš kitos pusės pažiūrėkim, ar pavydim, ar iš tikrųjų ten visos lėšos į tuos stambiuosius, į bendrovės. Nu ir labai žmonių mąstysenui labai siauras ratas, tik tai savi arba siauras ratas dirba. O visumos nematom, kad ir ūkininkų sąjungoje prieš 4 metus Talmantas pirmininkas, jeigu jau namoje rengėte pieninkai suvažiavimą, aš nuo jūsų atsiriboju. Nu tai ką, jeigu aukščiausia šitaip kalba, tai ką mes galim susivienyti, kaip pavyzdį tokį rodo. Nežinau, ką toliau darysim. Bandom dar išlaikyti, aktyvinti žmonės, kviečiam dalyvauti veikloj, nes tik tai patys. Užmirškim tarybinius laikus, kada buvo viskas sustyguota, tau atneždavo minimalo tą atlyginimą minimaliam pragyvenimui gaudavo ir darbą turėdavo, jeigu nenuėjai, atvažiuodavo, surasdavo, atvarydavo į darbą. Dabar turim patį žiūrėti, rūpyti savimi, ant lėkštutės niekas nieko neatneš. O kad galėtumėm besirūpėdami kažką pasiekti, turim būti vieningi, tik tai, ir aktyvus. Ūkininkų sąjungos Raseinių skyriaus ataskaitinio susirinkimo metu išrinktas naujasis skyriaus pirmininkas, kuris spėjame užsibus ne vieną kadenciją. Ūkininkas rajono tarybos narys Vidukliškis Vincentas Macijauskas. Šiomis dienomis prie Raseinių policijos komisariato migracijos grupės durų rikiuojasi nemenka eilė raseiniškių, kuriems pasibaigęs paso ar asmens tapatybės kortelės galiojimo laikas. Migracijos grupės specialistė primena, jog 2013 metais daug kas turi suskupti pasikeisti Lietuvos Respublikos piliečio pasą, jei įsigijo jį 1993, kurio galiojimo laikas 20 metų. Taip pat susidomėti turėtų ir asmens tapatybės kortelių turėtojai, įsigijoje 2003 metais ir galiojančios 10 metų. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, 90-ais kovo 11 po 2 metų buvo pradėti išdavinėti pirmi Lietuvos Respublikos piliečio pasai. Balandžio mėnesį 92 metų buvo išduotas pirmasis Lietuvos Respublikos piliečio pasas. Palaipsniui pasų keitimas ir naujų pasų išdavimas įsibėgėjo, metų pabaiga jau prasidėjo intensyvesnis dokumentų išdavimas ir pats didysis dokumentų keitimas vyko 1993 metais. Visus metus imigracijos tarnyba plaukė, važiavo, keliavo gausybė mūsų rajono gyventojų, kaip ir visoje Lietuvoje. Faktiškai per 93 metus didžioji dalis gyventojų ir tapo piliečiais, pilnateisiais, turinčiais galiojantį naująjį dokumentą. Pirmieji asmens dokumentai buvo išduodami 20 metų. Jų galiojimas buvo numatytas su tam tikrom išimtim, kam 45 galėjo sueiti greitai, tai pagal seną sovietinę dar tvarką buvo truputėlį kreipiamas dėmesys į to paso galiojimą. Ir dabar po praėjus 20 metų, didžioji dalis gyventojų, kuriems nebuvo poreikio keisti dokumentą anksčiau dėl tam tikrų priežasčių, suskubo pas mus keistis savo negaliojančių dokumentų į naujus galiojančius. Šiuo metu vietoje asmens paso mes išduodame du dokumentus, asmens tapatybės kortelę ir pasą kelionėms į užsienį. 2003 metais buvo pradėtos išdavinėti pirmosios asmens tapatybės kortelės, jų galiojimo laikas jau buvo numatytas 10 metų. Tai vėlgi 2013 metai pirmųjų asmens tapatybės kortelių galiojimo pabaiga ir gyventojai turintys gavę pirmasis tapatybės korteles vėlgi pas mus skuba pasikeisti naujo pavyzdžio asmens dokumentą.
Anot specialistės, Raseinių rajono gyventojai yra labai aktyvus ir pavyzdingi. Akivaizdu, kad su pasu ar asmens tapatybės kortele, kurių galiojimo laikas pasibaigęs, niekas draugauti nenori. Todėl jau nuo pusės 8 ryto prie migracijos grupės durų laukia nemaža eilutė. Daugiau raseiniškių visgi keičiasi asmens tapatybės kortelę, kurią pasikeisti yra per pus pigiau nei pasą. Pasų keitimas, asmens dokumentų keitimas prasideda nuo gyventojų susirinkimo, turbūt rinkimuose, gal taip pasakyti, kažkur gal netgi 7:30, geras pusvalandis prieš darbo pradžią, pradeda rinktis eilutė. Dauguma tai, aišku, vyresnio amžiaus žmonės, kurie tikisi, kad atėjus anksčiau greičiau bus prieita pasikeisti dokumentą. Norėčiau pasakyti, kad gal nereikėtų taip skubėti ir labai anksti į tarnybą pas mus atėjus laukti ilgesnėje eilėje, gal turint galimybę, ypač miesto gyventojus, pakviesčiau ateiti po pietinių laikų, kada rajono gyventojai, kurie atvažiuoja autobusais, jau susitvarkė visus savo reikalus, tame tarpe ir pas mus pabuvoja, išvažiuoja į namus. Ir kažkur taip apie 2-3 valandą tas laikotarpis būna šiek tiek laisvesnis ir nereikia tada tiek stumdytis eilutėse ir greičiau prieinama pas mus. Sakykite, ar žmonės labiau visgi keičiasi pasus ar asmens tapatybės korteles? Tapatybės korteles dažniausiai ima, tai yra populiariausias dokumentas, aišku, tai įtakoja ir kainą. Asmens tapatybės kortelė bendra tvarka keičiant yra, kaina jos nustatyta yra 30 litų. Vyresnio amžiaus žmonėms, pensinio amžiaus žmonėms, pateikusiems pensininko pažymėjimą, kaina už asmens dokumentą mažina 50%. Tai tapatybės kortelė faktiškai kainuoja 15 litų. Galima imti ir pasą, kuris kainuoja bendra tvarka 150 litų, o pensininko pažymėjimą pateikus kainuotų 75 litus. Tačiau tapatybės kortelės yra populiariausios. Mes per vasario mėnesį priėmėme prašymų 720 vien tapatybės kortelėms. Pasams tuo tarpu 286 prašymus pasams pakeisti. Tai vidutiniškai gyventojų skaičius pas mus per mėnesį 1000. Vien pateikti dokumentus. Atitinkamai dar ir atsiėmimui antrą eilutę laukia, atsiimti truputėlį ilgiau. Neskuba žmonės, sakykime, atsiimti, atiduodam dokumentų gal 700. 5-700 per mėnesį atiduodam iš to, ką būname priėmę to 1000. Dabar sakykite, ne tik pensinio amžiaus žmonėms yra taikomos nuolaidos, kam dar? Nuolaidos yra taikomos ir asmenim turintiems invalidumą, turintiems vidutinių ar didelių poreikių. Toliau yra taikomos pirmos, antros pagal seną pavyzdį grupių invalidams. Nuolaidos yra taikomos, toliau asmenys, būčiau pamiršusi, iki 16 metų gaunantis pirmą dokumentą. Taipogi jiems yra dokumento kaina mažinama 50%. Mėgstantys žiemos sportą, slidinėjimą, čiužinėjimą dažniausiai vyksta Europos šalis papramogauti. O mes raseiniškai ir savo krašte galime pasigirti turintys slidinėjimo trasą. Prieš 8 metus Palendrių kaime visai netoli Piliakalnio šios kaimiškosios vietovės bendruomenės pirmininkas sumanė rengti tokią vietą, į kurią žiemos metu mielai atvyktų ne tik vietiniai, bet ir kitų rajonų gyventojai. Ši trasa nuo pašnekovų skirta tiek pradedantiesiems, tiek profesionalams. Tačiau pagrindinė problema, su kuria yra susidurėme nulatos, lėšų trūkumas, kuris tinga norint sudaryti kuo palankesnės sąlygas mėgauti žiemos sportu čia atvykstantiems. Pirmiausia, pati idėja kilo. Važiuojant magistrale grįžus į Raseinius, mačiau, kad aplinkui pieva želė, ir važiuojant magistrale pamačiau, kad čia dar laikosi sniegas. Tai va, tai aš to būtent sniego išsilaikymo kilo tokia idėja, kad pabandyti įkurti slidinėjimo trasą ir kartu slidinėjimo klubą. Aišku, truputėlį gavome pareformuoti kalną, truputėlį pakoreguoti visas sniego išsilaikymo pozicijas ir įrengti tiksliau pakelėje. Na, o
jeigu šnekant apie žmonės, žmonės vis daugiau įdomiasi tuo slidinėjimu, galbūt slalomų slidinėjimu. Galvojame taip pat įkurti trasą ir lygumų slidėmis, nes jau pradėjo skambinėti iš aplinkinių miestų, kad norėtų pačiažinėti lygumų slidėmis. Na, mes daugiau propaguojame daugiau slalomo, tai sakykime, kalnų slidinėjimą ruošiame nuo nulio žmonės iki pilnumoj čiaužimo, iki greitojo čiaužimo. Taip pat jau pradėjome ir po truputėlį rengti varžybas į greito nuslydimo. Sakykite, ko trūksta galbūt dar, kas dar galėtų būti patobulinta įrengta, kokie pagrindiniai galbūt trūkumai? Trūkumas toksai, kad paprastas investicija, pinigų stygius galbūt, nes investicija į kalną, norint pradėti rimtą darbą ir konkuruoti su Lietuvos čiuožimo trasomis, konkuruoti su Latvijos ar Lenkijos čiuožimo trasomis, tai turbūt reikėtų investicijos padaryti iki pusės milijono, pirmiausia, rinkti profesionalų europietišką pakelėją, taip pat retraką, kad ras lygintų trasą ir kas be ko turbūt reikėtų sniego patrankos, kad būtų galima gaminti sniegą. Nes kaip mato dabar po truputėlį sniegas jau tirpsta ir lenda žolė, o kur yra sniego patrankomis supurkštas sniegas, jisai žymiai ilgiau laiko ir pratesimo sezono būna iki mėnesio netgi laiko. Prasitėsi sezonas. Taigi paprastas dalykas, investicija. O dabar iš kokių lėšų reikia išlaikyti šią trasą? Šią trasą išlaiko kol kas tik tais iš savo lėšų. Viską darome patys savo rankomis, savo jėgomis. Yra samdausi kaimo berniukus pagalbai, kad padėtų sniegą suvežti. Taip pat kitas iki prašomės traktorių, katrais atvežamas yra sniegas, renkamas sniegas, sakykim, pusnis, dėliojamas. O taip savivaldybė prasideda, kiekvienais metais skiria šiek tiek kaip klubui, sakykime, kaip ir kiekvienam klubui skiria, tas minimalės lėšas, nes iki 900 ar 2000 litų skiria. Minėjote, kad žiemos sezono metu tik tai apie 10% Raseiniškių atvyksta paslidinėti, daugiau atvyksta iš aplinkinių miestų. Jūsų manimo, kodėl yra, kodėl Raseiniškių tokie neaktyvus, labiau važiuoja iš aplinkinių miestų? Na, turbūt Raseiniškiai jaunimas, kiek pastebėjau, kad ir mano sūnus daugiau mėgsta kompiuterį ir turbūt visa didžiausia problema, kad jos sunku atjungti nuo kompiuterio. Aišku, visų pirma, turbūt dėmesį parodyti tėvai, kad patraukti jos atvežti į gamtą ir vienas iki paragavęs, sako, kitas iki negali sustoti. Taigi, kad yra ir iš Raseiniškių, bet nedidelis procentas, kad jie važiuoja ir pastoviai važiuoja. Aišku, turime ir fanų, kad jie tik pamato, kad pas mus sudega apšvietimas vakarais ir iš karto per žonus pasižiūrėti važiuoja vakarai iščiaužyti, bet su jaunimu sunkokai, nes jie kažkaip tai nėra linkia daugiau į sportą, jie linkia daugiau į pramogas, kur nuėti, gali būti į klubus pasišokti. Nu, gal viskam atina savo laikas. Na dabar aš, tarkime, noriu atvažiuoti paslidinėti ir sakykite, ką man reikėtų žinoti, kiek man reikėtų turėti pinigėlių piniginėje, susimokėti už trasą, už slidžių komplektą ir panašiai. Taip, tai yra labai populiarus klausimas, kai skambina ir sako, ką man daryti ir ką atsivežti. Pirmiausia, sakau, taisyklingai apsirengite, kad jums nebūtų šalta ir nebūtų per karšta. Tai yra tam skirti kombinzonai arba paprasčiausiai, nu, šilta apranga. Jeigu šilta būna, visuomet galima nusirengti. O toliau viską inventorių, rogutės į vaikams, vyresniems, sakykime, mamom, tečiams yra specialiai paruoštas rogutės. Slidinėjimo įrangos taip pat turime šiam momentui, galime ant slidžių pasatyti jau 85 žmonės. Taigi, klasės, grupės, norinčios praleisti savaitgalį, norinčios praleisti laisvalaikį, pilnumoj gali atvažiuoti ir grupėmis po 10, 20, 30 žmonių, mes galime juos pilnumoj aprengti. Išmiros, sakykime, batų ir slidžių, nes yra nuo 3 metų galime vaikui pasakyti jau ant slidžių, turime tokių netgi 10 komplektų specialiai vaikams mažiems, taip pat galime pasakyti iki vyriausios, sakykime, nu, ne vyriausio, bet didžiausio koja, turbūt jau visiems nepastatys 48, kad jie valgo daug čipsų tenaistų. Prieš 8 metus atsirado slidinėjimo trasai, netrukus po metų Linas Girdžius įkūrė ir slidininkų klubą Trasa, kurie šiuo metu narių nėra daug, kadangi dar nėra tokios didelės bazės ir dėl tos priežasties nėra kaip įteisinti klubo nario mokesčio. Klubas pats įsikūrė 2007 metais, jau klubas galioja, egzistuoja 7 metus, pati trasa jau įrengta prieš 8 metus. Klube narių mes turime nedaug, tai yra pagrindinė turbūt valdyba. Narių kol kas stengiamės neprisijungti daug, nes mes neturime dar tokios uždaros teritorijos ir neturime tokio tikslaus uždavinio, nes nėra tokios didelės bazės.
Atvažiuoti slidinėti atvažiuoja daugelis ir iš aplinkinių miestų, iš aplinkinių rajonų, sakykime, Klaipėda, Šiauliai, Kaunas atvažiuoja slidinėti. Jie norėtų būti klubo nariais, bet neturime kaip įteisinti, sakykime, tokio nario mokesčio, sakykime, arba momentinio mokesčio, nes pas mus žiemos kaip pagrindinė problema nėra pastovios. Kaip ir šiais metais 3 kartus buvo žiema, 3 kartus buvo neišėjusi. Kad būtų pastovi žiema ir būtų pastovus sezonas, sakykime, 3 mėnesių, 4 mėnesių, tai mes galime kažkokį simbolinį ir mokestį sugalvoti. Kadangi nėra pastovumo ir mes nedarome pastovios tokios stabilios kainos. Ir kainos mokesčios, kaip nario mokesčio. Na, jūsų pagrindinė veikla, klubo narių? Klubo narių pagrindinė veikla – duoti užimtumą, kuo daugiau populiarinti tą sportą, kviesti žmonės atvažiuoti, praleisti daugiau laiko gamtoje, o negu namuose, ne už televizoriaus, nevartojant alkoholį, mes daugiau linkę į sveikatingumo skatinimą. Derėtų priminti, jog jau 5 metus iš eilės mūsų rajone yra rengiamos žiemos šventės, kurias kartu su Palendrių kaimo bendruomenė padeda ruošti ir slidininkų klubas Trasa. Žiemos šventės jau pas mus pasidarė kaip tradicinė žiemos šventė, jau 5 metai iš eilės rengiamos žiemos šventė, kaip sakiau, įdaromos tos atrakcijos ir greitasis slidimas su slidėmis, su ragutėmis, ledo grėžimas, virvės tempimas, žiemos lauko golfas. Ir labai būtų smagu, kad savivaldybė pamačiusi, kad tokios žiemos šventės rengiamos iš tikrųjų galėtų prisidėti šiek tiek finansiškai, nes viską principas klubas savo lėšomis daro tas. Taip pat, aišku, esu ir Palendrių kaimo bendruomenės pirmininkas, tai mes kartu klubą susijungėme su Palendrių kaimo bendruomenė ir bandome tą šventę bendromis jėgomis surengti. Būtų labai smagu, kad savivaldybė turėtų galimybės prisidėti prie žiemos šventės rengimo ar paremti klubą, sakykime, būtent tokiu punktu rašant į žiemos šventę ir kad būtų šiek tiek paremę finansiškai. Tai tiek naujienų šio vakaro žiniose. Nuo naujausios žinios jūsų dėmesį jau rytoj 18 val.